Labą dieną, sveiki. Nu, pabandysim atsisėsti šitą krėslą. Labas. Jaučiuosi kaip pas psichologą konsultacijai. Be abejo, kad sporto rūmai turi savo istoriją ir tą istoriją turi pasakot. Ir vadinamas brutualizmo stilius, kuris asociatyviai susijęs su brutualia veikla, ar ne? Aš atėjau ir brutualiai prisiautėjau. Bet esmė to stiliaus reiškia beton brut, prancūziškas žodis, tai reiškia, kad yra atviras betonas. Tai yra tiesiog betoninių pastatų stilistika, kai tu iš betoninių konstrukcijų, kurios taip yra pakankamai sunkios ir masyvios, bandai sukurti kažkokią kompoziciją, bandai padaryti kažkokią išskirtinę formą. Ir mano supratimu, kaip tas betoninės architektūros pavyzdys, tai sporto rūmai tikrai yra vienas iš tokių unikalių sprendimų. Kadangi aš jau beveik dabar šalia sporto rūmų gyvenu daugiau negu 20 metų, man tiesiog apmaudu ir gaila, kad toks statinys tokioje geroje vietoje yra apleistas ir visiškai nekaip neišnaudojamas. Gali būti tokia asociacija iš tikro, kad turėjau audringą jaunystę, audringą gyvenimą. Po to, kaip ir visuose gyvenimo atsitinka ir svarbių lūžių, ir būna ir džiaugsmo, ir liūdesio, dabar pasistatė nauji renginiams skirti pastatai, savo architektūrinę išraišką, savo gal net komfortų prastesni negu sporto rūmai, ar ne? Ta prasme, jie turbūt pigesni eksploatuoti, gal ten reiškia paprasčiau juos ateiti, išeiti, bet sporto rūmose buvo tokios prabangos. Dabar jauni žmonės prisimins arenas ir visą kitą kaip savo jaunystės tam tikrus simbolius. O taip, sporto rūmai dabar taip, kaip senas žmogus jau stovi tokie šiek tiek pamiršti ir apleisti. Ir laukia, kas šis su jais toliau bus. Vilnius tai yra nuostabus miestas, be galo patogus, labai gražus miestas, optimalaus dydžio miestas. Man labai malonu matyti, kaip jis keičiasi. Nes, atsimeni tą laiką, kai 10 val. Vakaro senamiestis būdavo išmiręs ir nesutiksi nei vieno žmogaus. Ir čia nepraėjo daug laiko, nebuvo nei Vilniaus gatvės tokios aktyvios, nei tiek žmonių sukančių tą didįjį ratą per Pilies gatvę, Gedimino prospektą. Architektūra tai labai svarbus faktorius, nes žmonės gyvena tarp architektūros kūrinių, kuriuos sukūrė kažkokie meistrai įvairiais laikotarpiais. Iš esmės tai yra žmonijos istorija, nes tu gali suvokti, suprasti, kaip žmonės gyveno praeityje ir kartais gali įsivaizduoti kažkiek, kaip maždaug atrodys ta ateitis. Tai tie pastatai, kurie vadinami futuristiniai. Gal čia tie architektai modernistai buvo taip sugalvoję, kad aš jums rūpužę suprojektuosiu gyvenimus. Čia bus gatvė, čia stovės namai, čia jūs dėžutėse būsit sudėti, o žmogui daugiau reikia sukurti tokią tinklinę struktūrą, kad jis turėtų įvairias pasirinkimo galimybės. Pasižiūrėk, tu padarai tik skylę sienoj, bet per tą skylę sienoj vaikai vaikų darželyje mato senelių namų kiemą ir jie tarsi jau turi galimybę vieni su kitais bendrauti. Tai toks paprastas sprendimas architektūrinis kaip skylė, jisai gali sukurti jausmą ir santykį. Pirmas tas jausmas buvo turbūt labai mažo vaiko, nes į Vilnių atvykau 72 metais. Tai tada jie jau buvo pastatyti, buvo naujas, spindintis, gražus pastatas, vidury žalios pievos, pačiam miesto centre. Buvo šventės įspūdis, nes ten būdavo renginiai, ten eidavau į krepšinio rungtynes, ten vykdavo naujųjų metų vakarėliai. Ir matyt, tie prisiminimai labai giedri yra. Mesgi tada dar nežinojom, kad sporto rūmai stovi ten ant buvusių žydų kapinių. Kažkaip atrodė, kad čia viskas taip ir turi būti. Anais laikais tų pramogų nebuvo tiek daug ir pasirinkimo, tai kad patekti į sporto rūmus į kokį nors renginį, tai pirmiausia reikėdavo pastovėti prie bilietų kasos eilėje ten valandą kitą. Tai buvo traukos centras ir tai buvo pramogų arena. Ten, kai būna koks nors renginys, ten būdamas tu gali pajusti žmonių sinergiją. Ta prasme, jeigu tai varžybos ir pergalė, jeigu tai koncertas ir vykęs koncertas, prisiminimai susijęs su Lietuvos nepriklausomybės užuomazgom.
Kai jau buvo 80, ten tie 5, 6, 7 metai, tai ten sporto rūmai buvo ir tokių svarbesnių įvykių vieta, ten prie sporto rūmų pirmiausiai vyko Jedinstvos mitingas, kurie pasisakė prieš Lietuvos nepriklausomybę, po to įvyko Sąjūdžio suvažiavimas, kur priešingai buvo suformuluoti principai, kad Lietuva turi būti laisva ir nepriklausoma, ir ten aš buvau, ir turbūt tas Sąjūdžio suvažiavimo sporto rūmose, tos jausmas yra pats stipriausias, po to vėl buvo liūdni įvykiai, ten buvo pašarvotos sausio 13-osios aukos, tai ta prasme tų sąsajų su ta vieta yra labai daug ir tie koncertai, kur mes ten kartais išdrįsdavom pasiautėti prie scenos, būdami mokiniai. Ten tada milicija neleisdavo ir liepdavo sėstis ir staiga vienam koncerte pamatėm, kad nėra milicininkų ir mes galim tiesiog pašokti tuose sporto rūmų tribūnose tais sovietiniais laikais, taip kaip daro mūsų bendramžiai, kur nors ten Berlyne, vakarų ar kokiam nors Amsterdame. Buvo tokia, pakankamai svarbi vieta kultūros, gyvenimo ir po to Lietuvos laisvėjimo prasme tikrai. Mes organizavom tokį konkursą Vaikai piešia taiką. Tai tas koncertas, ta dalis šito viso renginio turėjo vykti prie Menininkų rūmų, dabartinės prezidentūros aikštėje. Ir ten vaikai su kreidutėmis ant tų plytelių šaligatvų piešia, kaip jie įsivaizduoja taiką, tai reiškia ten. O kad visą tą renginį įforminti ir apipavydalinti, tai buvo sugalvota tokia, kad mes iš tų menininkų namų, menininkų rūmų padarysime didžiulį plakatą ir nupaišysim vaivorykštę. Ir tas plakatas, ta vaivorykštė, tas tempas turėjo būti labai didelis, tai nebuvo vietos, kur tą darbą padaryti ir mes prisimėm, kad jeigu vyks roko maršo koncertas, tai mums priklauso sporto rūmai. Turbūt yra du jausmai, tai tas mūsų siautėjimas koncerte, laisvės jausmas ir jisai tada asocijuojasi būtent susiję, tas, kad mes sugebėjom ten tada pašokti grojant kažkokiai Lenkų roko grupiai, reiškia, ir Sąjūdžio suvažiavimas, šitie jausmai, man susiję pirmiausiai su laisvė šita vieta yra, su tokia stipriu išsilaisvinimo jausmu. Labai įdomus yra pačių sporto rūmų konstruktyvinis sprendimas, nes ta atsilenkianti plokštuma į pilį, tai iš esmės yra laikanti konstrukcija, nuo jos į kitą pastato pusę eina linai ir ant tų linų yra pakabintos perdangos plokštės. Tai inžinerinė prasme labai įdomus sprendimas. Stovi pastatas prieš pat pilį, prieš švenčiausią Lietuvos vietą, ar ne, ir jis savo skiauterę prieš pastatęs piliai. Kompoziciškai labai, sakyčiau, agresyvus sprendimas, ta prasme. Ar ne? Tai jis eina į tokį santykį su pilim ir sakytų, tai tu priešingai, tu žemėk link pilies, klaupkis, lenkis, o čia pastatas jisai taip pat atsistojo, aš toks esu, ta prasme, drąsus sprendimas, modernistinis sprendimas ir iš kitos pusės, kaip čia, konstruktyviai labai pagrįstas sprendimas. Ir man atrodo, kad šitą vertę suprantant, reiktų kažkaip bandyti ir tą pastatą išsaugoti ir suteikti jam naują gyvenimą. Ir tas, sakysim, liūdina kaip miestietį ir kažkaip liūdina kaip architektą. Nes čia vienas iš tokių, sakyčiau, geriausiai tą modernizmo laikotarpį, tą brutalistinę gerąją prasme, betoninę architektūrą reprezentuojančių pastatų ir jauni žmonės galėtų atrasti santykį ir su juo, jeigu į tą pastatą būtų galima užeiti ir ten patirti tas pačias emocijas, kurias teko patirti pačiam. Ir man atrodo, kad tas pastatas vertas yra antro gyvenimo ir antrosios jaunystės. Ir tas pastatas taip pat galėtų prisitaikyti ir būti vienas iš svarbiausių kultūrinių pastatų Vilniuje. Apie palikimą, ką mes paliksime. Tai gal su plačia visuomenė čia nepakalbėsi, tokius dalykus sprendžia architektai, sprendžia būsimi architektai. Manau, kad kalbėti reikia su tai žmonėm, kurie ateityje kurs Vilniaus miestą. Būtų labai smagu ateiti į kokį nors alternatyvinį meninį renginį sporto rūmuose ir pasižiūrėti, kaip jie dabar atrodo. Ačiū, malonu pakalbėti.